Sveiki, brangus mano YouTube kanalo žiūrovai. Net nežinau, ar pristatyti, ką jūs matot už manęs. Va, 3 sekundės palauksiu, jūs per 3 sekundės garantuotai suprasit, tie, kurie čia esat buvę. O čia yra buvę daugelis lietuvių ir ne tik lietuvių. Taip, atspėjau, čia yra Nida, čia yra garsioji Parnidžio kopa. Aš esu vienoje vietoje prie pat Parnidžio kopos. Neįlinė proga šiandien pas mane, aš ne šiaip savo sugalvojau čia kreiptis į tautą, aš, jeigu žinote, tiesiog į eterį išeinu, tik tai ypatinga proga tai yra, paskutinį kartą buvau, kai man buvo gal 4 ar 5 tūkstančiai prenumeratorių, o šiandien, va, už dienos kitos, bus kiek, žinot kiek, 8 tūkstančiai, nei daugiau, nei mažiau, tai būdamas čia šitokioje gražiausio Lietuvos vietoje, noriu jums visiems padėkoti už tai, kad prenumeruojate, už tai, kad žiūrite, kitiems rekomenduojate, kad dalinatės mano įrašais. Ir dėl to truputėlį svajų, pasvajoti vis tokioje vietoje taip pat norisi. 5 mėnesiai praėjo, kai buvo 7 tūkstančiai. Tai dabar pasvajokim kitų metų rugsėjo 2 arba 3 dieną. Tikiuosi ir labai norėčiau, kad būtų 10 tūkstančių prenumeratorių. Su jūsų pagalba, jūs visus kviečiu, apkabinu ir iki naujų malonių. Kitais metais susitinkama čia atšvęsti 10 tūkstančių prenumeratorių. Ate!